arenos, kurioje šiandien Pašvalio pieno žvaigždžių komanda gyvena visiškai kitokiomis nuotaikomis. Atakos organizatorius galbūt puolime ne viskas jam ypatingai sekasi. O čia Martynas Echodas. Toli išėjęs nuo baudos aikštelės Dimša. O čia dėjimas iš viršaus. Ir ta nedidelė rotacija. Derikas Nau persivaro kamuolį per pusę aikštės. Neįpatingai gerą švelniai tariant atakuojant iš tolimesnių distancijų. Čia Stefanas Babrauskas. Labai malonu. O čia Babrauskas dėjimas iš viršaus. Štai Fiodorovas. Čia krepšio drąsiai žaidžia Ignas Fiodorovas. Vienas puolimo lyderis Šiauliuose. Ir dar perima kamuolį, pirmas gali pasismaginti, tą ir daro, deda kamuolį iš viršaus. Tas kraujas įveikė šaltą protą, o čia Tomas Lekūnas. Žemesnis Darius Gvezdauskas, o čia Derikas Lau perima kamuolį ir deda iš viršaus. Lau! Nepamenu, kada mačiau Deriką Lau dedantį kamuolį. Vienas vaikas pasidinti Lekūną, o čia Ignas Fiodorovas. Ketvirtyje Vilmantas Dėkis galutinė antrojų bandymų ne tik pelnas atsakumas žaidėjo valios demonstravimas, tačiau Pofonovas Kamulis iš toli metą ir pataiko. Pabaigoje buvo visiškai paleista žaidimo valios, čia Kamulis dar bando prisitaikyti, atakuoja iš toli nepataiko. Galutinis rezultatas 71-50.